Suprantat? Nu, tarkim, jeigu aš instruktorius vairavimo, tai jeigu aš gaučiau atlygimą tik po to, kai aš 100 žmonių išmokinu, tarkim, mėnesį vairuoti, nu, aš būčiau kitoks instruktorius, negu aš tiesiog mokinu, o ten kaip bus. Suprantat? Aš manau, kad aišku, gauna jie už paleistus, mokančius vairuoti, bet principas, už rezultatą. Jūs žinote mano nuomonę, kas mane stebi ilgai. Aš skaitau, kad pas mus yra visiškai iškreipta sistema. Jis iškreipta ne dėl to, kad jinai bloga, nes dabar mūsų ta sistema, kai mes gyvenam, jinai būtų nuostabi Afrikos vaikams, kurie neturi vandens švaraus, jie miršta neturėdami to vandens, apsinuodydami, jie nemoka skaityti ir rašyti. Mūsų sistema nuostabi. Bet mums čia gyvenantiems jinai jau per sena. Pas mus visiškai viskas iškreipyta. Pas mus policininkas gauna atlyginimą arba premiją už tai, kad jis pagauna kiek girtų arba pažeidimų padariusių žmonių. Tai absurdas, nes jisai pasąmoningai nori, kad to būtų. Bet jeigu jis gautų premiją už tai, kad jis sustabdė 100 žmonių per dieną ir visi buvo prisisegę, automobiliai buvo tvarkingi, visi buvo blaivus ir vairavo gerai pagal taisyklės, ir jis gautų premiją, nes policija dirba gerai, jinai prižiūri tvarką, tai būtų visai kitoks pasaulis. Jeigu medicinė mūsų įstaigos, jeigu mūsų daktarai gautų atlyginimus, kad šį mėnesį pas mane negrįžo ne vienas mano pacientas, jis negrįžo, nes aš juos išgydžiau, nes aš jų negydau, aš nenaudoju kažko tai, kad jis gydytųsi pas mane vaikščiotų ir vaikščiotų, aš juos išgydau. Ir ne vienas pacientas negrįžo pas mane šį mėnesį, aš sėdėjau ir, nežinau, skaičiau knygas ir už tai tau premiją. Būtų visai kitoks pasaulis.